bet, reiškia, maistas per augalinius, šitoje vietoje labai svarbu, bet be gyvulinio maisto. Mes negalėsime saugoti savo, reiškia, virškinimo fermentų sistemos. Mums reikia sudėtinga bus virškinti, mums tada reikia pereiti į religiją. Jeigu mes jau, reiškia, vegetarai, viskas, mes turime pereiti į religiją, nežudyk, užuojautos turėti visą kitą. Turi būti vegetaras, tai yra religijos žmogus, dvasinis žmogus. Tada jisai susitvarkys su savo krauju, maitinsis, dalis iš kosmoso maitinimo ateis, kas tiki to netiki, bet tas egzistuoja ir viskas tvarkuot. Bet šiaip, tai Venezuelos bus labai sunku šiaurės krašto gyventi. Mums reikia iškentėti šaltį drėgmę, užkentėti šaltį drėgmę reikia saldžios ir riebios mėsos. Kas geriausia kiauliena? Geriausia kiauliena, ne viena, ne jautiena. Kiaulė yra pati geriausia. Riebalai kiaulės yra geriausia kepti, viską kepti, nes, reiškia, net nesigamina tie transizonai, kur jo alyvo aliejų užpylę ir keptami blynus, mes pablogysim dar situaciją. Alyvogių aliejai, visi aliejai yra šalti užpilti, reiškia, ir valgyti šaltai, bet nekepti. Kepti mes turime su sviestu, bet, reiškia, su lydytų sviestu. Aš visi vadina sviestu, tai čia yra lydytas sviestas. Tai reiškia, mūsų sąvoka yra. Vadinasi, mes turime šitais produktais, gal ne visi gali kepti, dėl to, kad tas kai kuriuos kepenis kepa ir taip stipriai. Jie turės apykaitos teptimus, turi ten užžiausise ir taip toliau. Jiem keptas maistas aplamai neteisingas, jie turi virti, dar kažką daryti. Bet, reiškia, vėlgi negalime įsikasti į vieną kažkokią sistemą arba apie vandenį. Vanduo, reiškia, toks, anoks ir kitoks, gyvas, negyvas. Čia irgi reikia suprasti, gyvas vanduo yra tekantis vanduo, su kuriai tekėjimas visą kitą. Šaltinio vandenis gali būti. Jeigu šulinys geras, jeigu ten yra daug, reiškia, molio ir visą kitą, ir pulsuoja šulinys gan stipriai. Tai irgi gerai, bet jeigu mes naudojam negyvą vandenį, tokį, reiškia, nusistovėjusi kažkokį, tai aišku, nieko gero nebus. Mums reikia bent kažkaip tai pažaisti su to vandeniu, kad tekėtis ir labiau, bet neužvyrinti, kaip pasakyti. Tai va, dar keletą dalykų prieš tai. Debesylas. Atsiminkit, yra augalai, kurie labai svarbus konstituciniam žmonių tipam. Gal pradėsiu nuo česnako ir airo. Jeigu yra vadinami augalai, kurie atstato mąstymą, ir vėlgi, taip sakoma, išklaidina galvą. Ir tas, reiškia, augalas yra vienas iš jų airas, kalbantysis, atstato kalbėjimą. Airo milteliai yra sumalomi ir maišomi su medumi. Trečdalis ar pusės arbatinio šaukštelio airo, reiškia, to mišinio su medum, čiulpiama vieną dieną. Tik reikia sekti, nes airas yra aštrus, kartus ir gali nudeginti gleivinę. Todėl jūs turite pasižiūrėti, reiškia, kaip jūs jau, jeigu galite jausti kokį nors aštrumą per daug, tai reikėtų pakeisti, tada susviestų maišyti, kad nebūtų toks, arba pridėti vadinamieji šašalai. Kaip? Medaus daugiau. Ne, medus saugo kažkuria prasme, užtat tas receptas yra, bet, pavyzdžiui, patį miltelį airo šaknies, insulto atveju, pavyzdžiui, kalbantysas, daryti kalbėjimą, kas pagerina kraujotaką smegenyse, tikrai airo šaka. Ir, pavyzdžiui, jei galva skauda, airo šaknį galima pakramtyti, irgi gali statyti, reiškia, galvos skausmus. Bet insulto atveju vienareikšmiškai. Bet tie žmonės, kurie smulkaus sudėjimo, šaltų rankų, šaltų kojų, iš prigimties tokie, jiem airas yra atstato, reiškia, galvos kraujotaką ir jisai yra vienas iš tokių maitinančių šitų žmonės augalų. Jisai skaitomas savotiškas afrodisiakas. Ir airo šaknį jie galėtų vartoti nuo daugelio ligų, bet, reiškia, kaip sakiau, per metų su milteliais pusė arbatinio šaukštelio. Pasidaręs prieš tai papuošiamą. O jeigu jau žmogus medaus dedama, arba ten sviesto, jeigu maišot ką nors, deda dvigubai tiek, kiek yra to žaliavos. Visada yra taisyklė. 1:2. Svarbu, kad pasidarytų košę, kurią galite, bet 1:2 būtinai. Toliau, reiškia, tiem žmonėm, kurie yra smulkaus sudėjimo, šaltų kojų, šaltų rankų, žemos spaudimo, yra kitas augalas, atstatantysis tų žmonių gyvenimą. Tai yra česnakas. Jiem vienintelis, kuris labiausiai tinka, česnakas. Česnako 1-2 skiltelės per dieną jiems yra labai vertingos, kitiems ne. Kitie nelabai gali. Tai reiškia, kas mėgsta, suprantu, bet jų konstitucija yra tokia, kad dar labiau keps kepenis,
nes česnakas antro laipsnio šildantysis augalas. Kepenis kaip ir medus, tą patį daro kepino, štai medus netinka ryšiems prasdanodėm, karštų kojų, karštų rankų, prakrypusiems, pražilusiems anksti, reiškia, kurie jaučia karštį, jie miega, atsikloja, prakaituoja gerai šitiems žmonėms, nei medus pastoviai, aš nekalbu, kas nuo karto, bet pastoviai neturi